Mes ir vėl Panevėžyje, ir vėl Cidorenoje rungtynėse, kurias pristato pigu.lt. Ir netrukus Panevėžio Lietkabelio Kauno Žalgirio antroji šios sezono akistata, antrosios rungtynės. Raibė ir, sakyčiau, tikrai neįvertino Lietkabelio, po to jau susiemė kauniečiai, bet buvo pagavę ritmą panevėžiečiai ir Heisas blizga dabar Eurolygoje. Na tai gerai, kad kartais... Gynybinės, jo užduotis yra gynybinės, o čia Artūras Milaknis meta iš trijų taškų zonos. Ir metimas dar ir subėgios, bet jie truputį kainuoja, kaip kažkada sakė broliai Lavrinovičiai. Košmaras, Žalgiris, koks perdavimas. Papildys Žalgirio rotacinę mašiną ir protes kylančių nuo suolo žaidėjų ruletę. Gabrielius Maldautrus, kaip Jurgis Lavrinovičius. Kitu atveju būtų galima ir techninė užsidirbti, o čia Karolis Lukošiūnas. Marius Valinskas, vėl tik tai 3 sekundės Lietkabelio atakai. Puikus Marius Valinsko perdavimas Džordžio Gagičiui. Arti perimto kamulio buvo Margeris Normantas, Jokubaičio geras kamulio numetimas Tomui Vokapui. Ir va, kaip kainavo brangiai, buvo atsigavęs. Gal dar prastos formos, užtat neleido čia. Ui, koks Džordžio Gagičiaus perdavimas Margeriui Normantui. Kevičiaus. Kabelio lėšės gynyba. Ir štai toks sukabintas kamulys. Man labai patiko tas tavo Ivo. Taip sakiau. Ir Žalgirio greitajame. Ir... savo taškų sąskaitą šiandien panašių metimų. Dabar jis irgi atsidaro antroje dalyje. Gražus Gagičiaus perdavimas demonstruoja ir aikštelės matymą. Grigonis meta per Pauliaus Valinsko iškeltą ranką, tačiau Mariui Grigoniui ir labai gražiai atitvertas Paulius Valinskas metimų iš trijų taškų zonos metai. Vėl įmeta užtvarą, jos nestato ir panašiai situacija Milaknis užmiega gynyboje. Visai neblogai aikštelė, matome. Daugiau naudos duoda nei Maričius. Dar vienas geras Maričiaus perdavimas ir trečias rezultatyvus, atsiprašau, Gagičiaus perdavimas. Jokubaičiui rankas. Na ten jau svilo užpakalis. O čia likusi sekundė iki persivarimo taisyklės pažeidimo per vidurio liniją. To gerokai per maža. Čia Gabrielius Maldūnas. Trečiųjų. Vėl atakuojamas Gagičius ir vėl dėl jo lietumo spraga ir Jokubaitis meigė tritaškį. Prieš Vinalės Avokapas. Vinalės su improvizacija, trys taškai. Fuksas, sakyčiau. Čia siginamaisiais. Džiofrilo Vernas ir Barneso nereikalinga, aišku, pražanga. Toks, kaip kai kurie mes ir mums dar jam reikia vytis. Bet akivaizdu, kad potencialo šis aukštaugis turi, Artūras Milaknis. Ir vėl ta pati situacija. Na, puikiai tam pasiruošę žalgiriečiai. Namų darbai. Tradicinis Žalgirio kabelis nelabai, kad turintis pasiūlyti baudos aikštelėje. Nors štai toks puikus finalis perdavimas Gyčiui Masiuliui. Tas kamuolys būtų pagavęs. Žalgirio komandos vėl labai darnus išpuolis reaguoja, sugebėjo nuveikti antroje šių rungtynių dalyje. Gytis Masiulis iki galo dar sumažina skirtumą iki 5 taškų. Žalgiris buvo stipresnis, čia klausimų nėra.